Sveiki, šiame video papasakosiu apie vieną iš geriausių antivirusų. Taip sakant, kokią čia antivirusinę pasidaryti šiandien mes galime. Taigi, tai labai paprastas dalykas, tai yra būti gamtoje. Kiek įmanoma daugiau būti gamtoje, ar po darbo, ar netgi darbo pasidaryti gamtoje, kaip aš dabar sėdžiu, įrašinėju įrašus ir būnu gamtoje. Taip tai dariau įrašus namuose, bet vėliau nusprendžiau eiti čia į gamtą ir žmonės nubalsavo Facebook'o mano istoriją, kad eiti į mišką įrašinėti įrašų. Tai labai jums bus naudinga iš tikrųjų būti gamtoje čia dėl plaučių stiprybės, tiesiog dėl sveikatos, dėl psichinės sveikatos, dėl fizinės sveikatos. Labai daug jums čia bus naudos, nes paprasta logika daugiau deguonės, nes pilna medžių, Lietuvoje gal dar mažiau, bet jau pavasaris įsibėgėja, tai bandykit rasti kažkokių galimybių, kaip būti kuo daugiau gamtoje. Netgi dirbant, jeigu dirbat kokį nors darbą, paprašykit viršininko, kad leistų dirbti lauke. Vis tiek dabar daug kas dirbate nuotoliniu būdu, tai tiesiog eikite ar bent jau į parką, ar į mišką, ar turit savo kokią sodybą kaime. Važiuokit į sodybą ar prie ežero, nusipirkit šitą power banką, tą papildomą bateriją, kad pakrauti savo telefonus ar laptopus ar dar kažką ir pasidarykit darbo vietą gamtoje. Pamatysit, kiek daug jums naudos ir daugiau energijos turit, daug švaresnė galva, galit daug daugiau nudirbti. Tai va čia tą irgi galit pasakyti viršininkui, jeigu vis dar jūs kankina ofise kokiam. Tai pasakykit, kad nudirbsiu daugiau, būdamos gamtoj, paeksperimentuojam, pasižiūrim, vieną savaitę leiskit. Ir jeigu būsit patenkinti mano geresniais rezultatais, ar bent jau tokiais pačiais, tai daug saugiau, nes tarp žmonių būti ir ofise būti uždarytam dabar nėra labai gerai. Tai surinkit kuo daugiau šitų logiškų pasakymų, kad tie pasakymai būtų naudingi viršininkui, tai va turėsi daugiau energijos, galėsi daugiau nudirbti, būsit labiau susifokusavę, nes mažiau streso gamtoje sėdint. Man čia tai yra streso, gyvatės gali ateiti. Reikia saugotis šiek tiek, bet tai Lietuvoje gi nėra tokių dalykų labai. Tai žiūrėkit, kaip pasidaryt darbo vietą gamtoje. Jeigu turit sodybėlę, tai į sodybėlę važiuokit, elektros jeigu yra, tai iš viso problemos nėra, bet dabar tai problemų nėra ir tą elektrą pasidaryti. Saulės baterijom galit pasimt pakrovėję telefonui ar laptopui. Ir labai puikiai galėsit, taip sakant, susitvarkyti, pasistiprinti. Čia nebūtinai dėl to ar viruso, ar kokio velnio, bet tiesiog labai fainai dirbti gamtoje, nes kai pradedam jau metai, kai pradeda eiti, pradedam žiūrėti jau apie sveikatą šiek tiek daugiau. Nelaukit, kol problemos ateis, nes po to sunku jas išspirti iš gyvenimo, kaip man sustubro, kiek dabar reikia kamuotis man. Vaikas nesportavau ir neprisižiūrėjau mitybų visokių, o dabar kankinti reikia. Kepenėlės reikia valyti, kiek pragertas. Nes va, kai jau suvokiam, kad gyvenimas svarbus dalykas, tai pradedam rūpintis. Tai pradėkime rūpintis šiek tiek anksčiau ir va tokie faini dalykai gali būti. Jeigu nėra galimybės, jeigu, pavyzdžiui, darbdavys sakys, jūs turite dar kažką čia vis kartais ateiti į ofisą, tai gal yra kitas darbuotojas. Paprašykit, kad padarytumėt vaizdo pokalbį, jeigu reikia kažką jums parodyti. Galit kokį sandėlį padaryti, kad jūs padirbsit pusvalandį ar valandą jo darbo, bet jis tuo tarpu galės jums parodyti ten tų kažko, ko reikia ten su vaizdo pokalbiu, kad jums atsiūstų ar įrašytų ir atsiūstų, ar gyvai kalbėkit ir
jums atsiu parodys, ką jums reikia, vat, pasiderinkit, va, kažkaip va, tą darbą, apeikit va, tuos savo ribotumus darbo, kad turit būti kažkur ofise ir bandykit suderinti. Jeigu nelabai ateina, nešauna kas į galvą, kaip čia apeiti, tai parašykit man savo situaciją, aš tada bandysiu va, taip va, apmastyti, va, kaip, ką čia galima pasakyti darbdaviui, kad leistų jums visgi išeiti tą gamtą. Nu ir tada, jeigu leis, tai tada žiūrėkit, ar į parką išeit, ar į mišką, kuo toliau nuo žmonių, kuo geriausiai savo kokią sodybėlę, į kokį mišką, kuo tankesnį, va tokį, va, daug daugiau grįno oro. Ir labai fainai bus jums dirbti. Jeigu sodybą turit sodyboje, jeigu neturit sodybos, galit bandyti su kokiais draugais susirasti, nusipirkti kokią sodybėlę. Dabar pinigų žmonėm reikia, jeigu jūs turit, tai susiraskit kokią sodybėlę. O gal net paskolins, parašykit Facebook'e, va, noriu dirbti dabar kokioj nors nuošaliai nuo miesto. Gal turit kokią nors apleistą sodybą, pirkti kol kas negaliu, bet gal galėtumėt išnuomoti ar, taip sakant, paskolinti kažkaip gražiai, ten pakalbėkit su žmonėmi, jeigu esat, taip sakant, atsakingas žmogus, tai gali leisti jums būti kažkokioj toj sudibėliai, kad ten elektrą pasinaudoti, vandeniu ar dar kažką, nu, vandens tai nelabai bus gal sudibėlėse, bet va bent jau elektrą, jeigu, taip sakant, daug elektros reikia darbui. Kokie monitoriam, tai gal monitorius ir kokius nusivežit, kaip aš į savo sodybą buvau nusivežęs monitorius. Reikia ten nuotraukas dirbti. Tai, bet žiūrėkit, kaip apeit šitas situacijas, gal su draugais nusipirkti visą sodybą. Ir ar su kolegom, o dar geriau, ar su kolegom kartu, davai. Varomi, gal kas nors iš kolegų turi kokią sodybėlę ir visi varykite tą sodybėlę mieste, kad jau nebesėdėti. Mieste sunkus kvepavimas. Nu ir šiaip, labai gerai po truputį skirti jau investuoti kažkokią sodybėlę, pamatysit. Planas B gali būti labai reikalingas, jeigu miestai pasidarys labai užkimšti ir su visokiom problemom finansiniam, tai po to gali būti bėda su visokiais šitais komunaliniais dalykais, vandentekiu ir kitais dalykais gali būti bėda. Ir jeigu turėsit tą atsarginį B variantą, savo sodybėlį jums gali išgelbėti labai daug gyvybės sveikatos. Tai žiūrėkit, atvažiuokit pas mane į Indiją, padarom kaimuką lietuvių. Laukiu žmonių, laukiu kada atsiras daugiau žmonių, norinčių gyventi, jau yra. Kai bus šiek tiek daugiau, padarysim, man atrodo, čia kaimelį prie Himalajų. Bus toks kosmosas čia. Tai va, palikit komentarą, jeigu jau išsikraustit kur nors, pamotyvuokit kitus, kokią naudą, ar gal darot sodą, va, jeigu turit kažkokią sodybėlį, tai iškart ir sodą darykit, vaismedžius auginkit, medžius, riešutmedžius. Daržą kokį gamtinį darykit, va, laimiai parašykit, laimiai žmūdai. Facebook'e jis turi ir puslapį, forumas, labai daug geros informacijos, kaip gamtinį daržą, tai yra daug geriau negu ekologinis daržas. Iš dalies paprasčiau, turi tam tikrų niuansų, bet kai niuansai suprasti, tada suprantate, tai tada daug gana paprastai daryti ir nustepsit puikiais rezultatais. Parašykit komentarą, jeigu kas nors darot gamtinį daržą, labai įdomu. Pamotyvuokit kitus, kas norėtumėt, ar norėtumėt va taip dirbti gamtoje, ar bandysite prašyti darbuotoją, parašykit va ir savo istoriją, kaip sekėsi, ir žmonėms bus motivacija. Motyvuokim vieni kitus, reikia vieni kitus palaikyti ir žiūrėkim. Jeigu turit kokią sodybėlę laisvą, bet negalit, ar kažkur sėdit Norvegijoje kokioje, bet turit Lietuvoje sodybėlę, parašykit. Parašykit komentarą, kad va, turiu sodybėlę, galit kas nors panaudoti. Ir tada gal kažkas atsiras, koks geras žmogus, kažkaip patikrinsit, ar geras ar ne. Kad nebūtų skemeris vadinamas koks nors, kad problemų. Arba su jūsų giminaičiais, kad važiuotų į tą sodybėlę, kad prižiūrėtų. Nu, taip sakant, kad tvarka būtų.
turim vieni kitus palaikyti, padėti. Pasižiūrėkim, mažiau bijot reikia dabar, nu, aišku, reikia atsirinkti. Yra visokių, taip sakant, žmonių, kurie nori pridaryti problemų, bet kad žino, ar jie tokius mano filmukus klausys, nu, gali būti išmintingi, vagis klausyti ir bandyti pasinaudoti, bet, taip sakant, yra būdų kaip apeiti, yra būdų kaip klausinėti žmonių kitų, kas taip ir žmogus. Žmonės, nes jeigu jūs bandys apgauti, reiškia, anksčiau bandė jūs apgauti, tai, bet čia mažai ką čia apgausi. Tai va, tai taip sakant, nebijokit, gal jeigu tokias mintis eina, žiūrėkit, kaip apeiti ir padėkim vieni kitiems. Bus labai, labai naudinga. Tai va, ir palikit komentarą apie jūsų kelionę ieškant gamtos. Ir jeigu esate naujas žiūrovas, užsiprenumeruokite kanalą, paspauskite varpelį, kad nepraleisti kitų įrašų. Tai va, kol kas iki ir susitiksime kitame įraše.